Klientai įsivaizduoja, kad nėra blogo laiko skambinti. Klausau, žinoma, galiu kalbėti. Taip žmonės įsivaizduoja, bet geriausia, koks yra mano verslas, žinau aš. Teledu verslui pagal jūs. Pirmojo pasaulyje banko skyriaus kosmose proga pristatome riboto tiražo Mastercard kredito korteles. Šiaulių bankas. Jūsų bankas arčiau jūsų. Labas, mama Lietuva. Šalia, kuri vis keičiasi, gražėja, modernėja. Šalis, kuri jei prieš 19 metų nebūtų įstojusi į NATO, tai dabar galima jos gyventojai būtų fronte, o ne gertų kokosinę latę ir žiūrėtų, kur palikti savaitgaliui. Nebūti fronte šiandien mums yra natūrali būsena. Graži tu mano, brangi tėvynė, graži ir tuo, kad kai kas išlieka amžina. Pavyzdžiui, rinkėjų balsus perkantis Kęstas Komskis. Galima amžinybę žiūrėti tris dalykus – tekantį vandenį, degančią ugnį ir balsus perkantį Komskį. Ugnis užgesta, Komskio viltis niekada. Pareigūnai beje ne tik žiūri, bet ir pareiškia įtarimus Komskiui, bičui, kuris dar 2004-aisiais aukštai vadybininko išsilavinimo įgijo Kaliningrado valstybinėme universitete, nuo 12 iki 16 metų buvo Seimo vicepirmininkas. Bičui, kuris tais pačiais 16 metais dėl balsų pirkimo Šilutėj jau yra praradęs laimėtą Seimo nario mandatą. Akivaizdu, kad išvadų nepasidarė. Generalinės prokuratūros teigimu prieš 7 metus tada rinkėjai buvo viliojami alkoholiu, cigaretėmis ir grinaisiais. Na, o šiemet jiems jau buvo pasiūlytas konkretus 20-40 eurų atlygis už balsą. Turimi duomenis leidžia įtarti, kad žadomos pinigų sumos buvo nuo 20 iki 40 eurų. Tačiau arba pinigų pritrūko, arba per daug sąžiningų žmonių pasitaikė. Kęstas Komskis antrajame ture gavo 1667 balsus ir liko antras. Ot kaip gerai gyvena žmonės Pagėgiuose. Primenu, kad šiemet Telšiuose balsus buvo bandoma stumdyti po 5 eurus. O čia jau 20 kiam. Aš ne ekspertas, bet prastesni dainininkai tiek per vakarą už balsą neuždirbo. Komskis gal ir netlikėjęs, na, bet jis tikrai Lietuvos balso laimėtojas. Neaišku, ar dėl infliacijos, ar dėl brangininkų Pagėgiškių, bet priminsiu, kad Komskis meru netapo, krito antrame ture supirkęs, tai yra surinkęs, nors Komskio atveju gal ir nėra skirtumo, 40% balsų. Nu, sudėtinga kestui su tais balsais. Tai nuperki ne už tiek, tai pasakai kažką ne taip. Nu, negi dabar sodinsim jį. Kada pačiam tenka pasiklausyti, ką pats pasišneki, tai, na, iš tiesų aš galiu pasakyti, atrodo, kad sodink. Dabar tik reikia sulaukti kitų metų Seimo rinkimų ir pažiūrėti, ar vis dėlto Komskis nemėgins savo laimės Telšiuose. Nes ten 8 balsai už tą pačią kainą gaunas. Bus akcija Jamom Telšiai. O kaip byloja tautos išmintis, Komskiai, kaip ir visos nelaimės, vieni nevaikšto. Tad pakalbėkime apie jo brolį, tarnybinį šunį Ramzį nušovusi verslininką Arvydą Komskį. Pasirodo, Arvydas ne tik mėgsta šaudyti tarnybinius šunis, bet ir galimai nelegaliai žvejoti. Kaip pranešama, jis buvo vienas iš asmenų, kurie nelegaliai, tai yra turėdami daugiau tinklų nei leidžiama, Kuršių mariose gaudė žuvį. Čia yra visiškai fantastiška istorija. Užlėkė tokia UAB Riepa, priklausanti verslininkui pavardę Riepinas. Nu, čia yra normalu. Kai aš kursiu UAB makliams, tai bus UAB Tapa. Komskis yra dirbęs pas Riepiną ir jau užlėkęs anksčiau, kai 2007 metais vesdamas Riepino laivą kažkodėl neteisėtai atsidūrė Rusijos Federacijoje. Nu, tiesiog vidinis kompasas vedė į sielos tėvynį. Šį kartą materialinė žala anot aplinkosaugininkų siekia 50 tūkstančių eurų. Žala, kurią patyrė Komskių šeima dėl Arvido elgesio, na, žiūrim, 6 eurai, tai čia tiek kainavo degalai parsivežant brolį iš nuovados, ir dar 2 lydekos, kurios turėjo būti tos dienos vakarienė. Šiaip, šaunuolis Arvidas, nėra gyvūno, kurio jis negalėtų nelegaliai nužudyti. Beje, spėkit, kur Komskiai mėgsta laikyti gyvūnus? Komui. Nuotykių paskutiniu metu neišvengė ir dar vienas iš nuostabiausių žmonių šalyje, Artūras Skardžius. Praeitą savaitę nusprendęs, kad nuo šiol jis nebedarbėtis, bet nuo šiol iš širdies socdemas, Artūras tyliai įstojo partijos Kupiškio skyrių. Nu, ką bepridursi, Kupiškis paskutiniu metu duoda Lietuvai nemažai komikų, bet jeigu Vita žiba, tai Artūras tikrai nelabai žyba. Šviežiai perkeptas socdemas partijos viduje šilto sutikimo nesulaukė ir net nespėjęs naujiems bendrapartiečiams parodyti akyčių, kitą dieną jau paskelbė išstojantis iš socdemų. Ir sako, gal aš norėčiau visai grįžti į darbo partiją. O jau va darbo partijos pirmininkas Mazuronis sako, ne, galimybė grįžti pas darbiečius yra lygi nuliui ir pridūrė, kad darbo partija, ir čia aš cituoju Mazuronį, nėra kaip alaus baras Kuršėnuose, į kurį bet kada, bet kas gali įeiti ar išeiti. Man, aišku, be abejo tapo žiauriai įdomu, ar Kuršėnuose yra alaus baras ir kaip jiems sekasi. Pradėjau googlint ir radau fantastišką straipsnį. Kuršėnų krašto žinios rašo. Straipsnio pavadinimas – alkoholikų rojus persikraustė į centrą.
Nors Kuršėnuose atstumas nuo centro iki ne nuo centro, turbūt yra 5 minutės pešiom girtam su sustojimu pamyšti. Alaus baras yra Viralinė. Nuostabus pavadimas. Ir vyrų alinė, ir alaus virimo taškų, ir viral vieta, ir truputį tokio startupo kvapas jaučiasi. Nu, žodžiu, problema kokia ten yra, dėl ko straipsnis buvo. Jis pradėjo, Viralinė pradėjo prekiauti pigesnių alum, kurio prisipirkę klientai traukdavo į Ventos pakrantę ir gamtos prieglobstyje vykdavo orgijos. Čia aš cituoju straipsnį, nors iš tikrųjų skamba kaip iš atsiminimų knygos, aš mokiausi Kuršėnuose. Kita problema, nėra tualeto. Bare net nėra bio tualeto, todėl myžama už kampo arba prie buvusios noro. Todėl Kuršėnuose sakyt, einu investuot, reiškia, eini mažo. O jeigu sakai, einu padėsiu indėlį, tai eini į didelę. Svarbu, kad popieris visus su savim turėtum. Tada, žiūrėk, dar ne viskas. Kuršėnų žurnalistas pats vyksta į įvykio vietą ir vaizdžiai dalyjasi įspūdžiais. Aš cituoju straipsnį. Kadangi buvo šilta diena, ore jautėsi stiprus šlapimo kvapas. Kaip romantiška. Jau noriu važiuoti Kuršėnus. Jokio biotoleto nesimatė. Apžiūrint teritoriją, iš kampo pasirodė šlitinėjantis vyriškis, tačiau išvydęs fotografas skubiai pasišalino. Buvo maždaug 7 vakaro. Autobuso stotelės paviljone sėdėjo du stipriai išgėrę vyrai. Pro baro duris išėjo dar vienas vyras ir priejo prie jų. Po to vienas iš vyriškių pasuko už kampo. Na, man skamba kaip eilinis trečiadienis darbo partijos būstinė. Žodžiu, su nemalonumais paskutiniu metu susidūrė ne tik jau minėti politikai, bet ir krepšininkas Kšištofas Lavrinovičius. VMI areštavo jo turto už daugiau nei 525 tūkstančius eurų, mat buvo gautas prašymas iš Italijos mokesčio administratoriaus ieškoti iš Kšištofo 500 000 pajamų mokesčio ir su to susijusių sumų skolų. Na, matyt, metas Kšištofui pradėti taupyti ir atsisakyti tam tikrų prabangos prekių. Nu, pavyzdžiui, automobilių. Gera žinia Lavrinovičiui bent ta, kad tokiuose klausimuose jis jau turi patirties. Per savo ilgą karjerą jis ne vienas iki yra kovojęs prieš skolą. Alytuje buvo nušalinta Volungės progimnazijos mokytoja, pamoka vedusi galimai neblaivi. Bet ko tikėtis, kai tavo progimnazija vadinasi obolių vyno vardu? Iš ryte įkliuvusios mokytojas buvo pareikalauta per valandą, tai yra iki pusės 11 ryto pasitikrinti blaivumą, tačiau į medicinos įstaigą jį nuvyko tik 8 vakare. Matot, ką daro laiko sukiojimas? Visiškai susipainiojo žmogus. Mokytojai turbūt ir susipainiojo tarp savokų, todėl dar kartą primenam, mokytis ir mokytis yra niekada nevėlu, o ne tikrintis blaivumą. Ko mes galėtume pasimokyti iš šitos istorijos? Nogi, štai ko, mokslo šaknis karčios ir nebandykit gaminti iš jų užpiltinės. Beje, beveik tuo pačiu metu Alytaus Wolves komandos trenerio pareigų buvo atleistas Rimas Kurtinaitis. Sutapimas? Aišku, kad sutapimas, bet žiūrėkit, Rimai, yra laisva vieta. Volungės progimnazijoje dabar yra vieta. Jeigu sumotyvuojat komandą Žalgirį veikti, gal ir sumotyvuosit vaikus daugybos lentelę kažkaip, kažkokiu būdu išmokti. Tuo tarpu prasigėrusi Kremliaus matrioška Dmitrijus Medvedevas paragino rusus siūstis kuo daugiau piratinių filmų, kad jo nuomonė Netflix'as tada bankrutuotų. Neoficialiais duomenimis rusai liko pasimetę. Kaip įmanoma siūstis dar daugiau piratinių filmų? Aišku, aš noriu paantrinti Dimonui ir paraginti rusus neapsiriboti tik Netflix'o su bankrotinimu. Jūs gerkit degtinę, gerkit dar daugiau, nes tik taip bankrutuos Coca-Cola. Bet aišku, rusai vėl bus pasimetę. Kaip įmanoma dar daugiau gerti. Bet pažadės pasistengti. Zbaldėjim, bukajim ir ugarajim, tebe ne kvatajat, staričio. O jeigu netinka degtinė, rusai galės maktel ko nors kito. Na, kad ir šalto Volfuko, kuris jau nebeaišku, ar tai pasitraukė iš Rusijos, ar nepasitraukė. Senas švalaus patiesą pasakys, pasakysiu, nesu labai jau mėgėjęs. Na, bet ką padarysi? Paragaut galima, galbūt ir patiksi, ką turi prarasti. Iš tikrųjų, nieko negali prarasti, o Wolfas prarasti šį beitą gali, nes pernai vis vartas iš gaidžio esą Rusijoje aptikta jų produkcija buvo dėl nesąžiningo platintojo. Tai dėl to, kad tai yra likutis. Bet dabar jau atrodo įmonė šiek tiek pasigaidino. Gal ir buvo pranašinga, kad 97 metais tuometinį ragutį įsigijo estų bendrovė Ale Kok, lietuviškai iš gaidžio. Apie ką mes šiandien? Štai yra šviežia nuotrauka, kurioje matyt, kad Wolfo pyva Svietlaje buvo išpilstyta dar 2022 metų rugsėjį. Distributorius Maskvos ir Nižnį Novgorodo įmonės.
Tai yra dvi savaitės po to, kai Volfas tvirtino, kad joks bokalas, bonkė ar skarbonkė Rusijos tikrai nepasieks. Volfuką dabar galima rasti šimtuose Rusijos parduotuvių. Nu, Volfe fuck, kaip sakoma. Kaip taip suprasti? Juk bendrovė iš Kauno, patriotų ir vertybininkų... Ai, nu jo. Volfas toliau aiškina, kad eksportas į Rusiją sustabdytas, o čia mes matome paralelinį eksportą, kai nesažiningi platintojai perduoda prekes kitiems distributoriams, o šie jau veža į Rusiją. Aš man įsivaizduoju Volfo pokalbį su platintoju maždaug taip. Масяйника. Что случилось? В Москве красивый. В Москве большой город. В Москве очень хороший. Метро зашли. Там лестница сама ходит. Надо подъезд такой поставить. Вниз спустились, стоим. И вдруг... Ветер, ветер, ветер и поезд. Вы клей купили? Купили. Где он? Где он? Я говорю, вы клей купили? Купили. Где клей? Да. Что да? Я говорю, где клей 5 упаковок? Где клей 5 упаковок? Я вас спрашиваю, где клей 5 упаковок? Я вам давал 3000 рублей. Na, vienintelis pliusas šioje istorijoje dabar bent jau žinom, kuo rusai užsigeria vyčių krabų lasdelių skonį. Na, jeigu jau prakalbom apie vyčiūnus, kaip nepakalbėti ir apie geriausią mūsų laidos draugą, Visvaldą Matijošaitį. Generalinė prokuratūra nepajudinam Kauno merui, perrinkimo proga įteikė didžiausią dovaną, nusprendė netirti galimai fitimyti suktų ir susuktų aplinkybių dėl jo šeimos sklypų Kaune įsigijimo. Belieka konstatuoti, kad dabar Kaunas jau yra ne tik teoriškai, bet ir praktiškai Matijošaičių miestas, todėl nenustebkite, į vieną dieną vietoj vyčio skulptūros prie Kauno pilies išvysite vyčių skulptūrą. Bet jeigu Matijošaičių viskas kaip vanduo nuo krabo, tai VRK pirmininkė Jolanta Petkevičinė sulaukusi daug kritikų dėl merų rinkimų Anykščių ir Visagino rajonuose, padėjo darbo knygelę ant stalo ir pasakė, viskas, išeinu. Pareiškiu, kad atsistatydinu iš vyriausiosios rinkimų komisijos pirmininko pareigų ir vadovaujantis rinkimų kodekso 37 straipsnio 3 dalimi, prašau nutraukti mano kaip vyriausiosios rinkimų komisijos pirmininko įgaliojimus. Tai tiek. Tai tiek. Anot jau buvusios pirmininkės komisijai tuo metu buvo tekęs sunkus uždavinys per trumpą laiką spręsti teisinių požiūrių nevienareikšmiškus atvejus. Įdomu, kad atsižvelgiant į tai, kad mero rinkimuose nugalėjo 4 teisti asmenys, tai rinkėjams tokių uždavinių aišku nekilo. Įspūdingas buvo ir paskutinis VRK posėdis, kur gelbėdama Tomaševskininkus, LVŽS deleguota komisijos narė iškėlė pasiūlymą perskaičiuoti Vilniaus rajono balsus. O ją palaikęs politologas Šarūnas Liekis pateikė tokius argumentus, kad jie gali pretenduoti į metų kliedesio titulą. Įsivaizduokit, čia mes pradėsim visi su uniformom vaikščioti į posėdį VRK arba ginklą pasidėsim ant stalo, ne, ir pradėsim čia aiškinti, ką čia mes turim kaip daryti. Tai tokia situacija yra tikrai netoleruotina ir ją reikėtų pilnai įsiaiškinti, nes ir tarptautiniai stebėtojai, kurie tarp kitko dalyvavo Vilniaus rajone, atkreipė tai dėmesį ir tikrai nesinorėtų skundų tarptautiniai erdvėje, nes čia prasidės, kad čia maždaug vos ne tokiam pačiom sąlygom, kaip Pinočeto Čilėje gyvename. Tarptautiniai stebėtojai, dėl kurių taip nerimauja Liekis, tai yra du Tomaševskio atsivežti lenkų politikai, kurie jau parašė melagienų pilną ataskaitą, kurioje minimi žmonės su šautuvais rinkimo apylinkėse ir lenkų kandidato diskriminacija tautinių pagrindų, nes kaip žinia laimėjęs Robert Duchnevič yra grina kraujas lietuvis nacionalistas. Sveikas protas komisija nugalėjo 9-3, bet kas įdomu, be pasiūlymo autorės užbalsavo dar du – Šarūnas Liekis ir Andrius Vaišnys, abu paskirti prezidento. Kiek gali būti sutapimų? Iki prezidento rinkimų liko metai, žinai, balsai ant žemės nesimėto. Ir kažkada Nausėda tikrai galės švelniai pakuždėti į ausį Tomaševskį. Matai, kaip mes už tave stovėjom dėl balsų skaičiavimo, kaip titanai stovėjom. Tai dabar tu jau kaip nors atsilygink už tą mūsų vargą. Pasakyk saviškiams, kad Gitanas jės nailėpši. Tačiau nereikia liūdėti, nes visgi po truputį į Lietuvą ateina pavasaris. Iš kur aš žinau, klausėt, gal paukštelis pačiulbėjo, gal prasikalusi gėlelė sulingavo? Ne, du paspirtukininkai pisos ant asfalto. Ta prasme, susidūrė ir nukrito. Jo. O kai ir kas yra svarbu, tai tapo džiugiausia savaitės naujiena žmonėms internete. Ir šiuo džiaugsmu visi bėgo dalinti socialinius tinklus.
kad laksto konobybę nutraukė, rašė Klaidas. Bet kai iki buvo paspirtukininkai, rašė piktą mešką, piktą tikriausiai dėl to, kad dviračių važiuoja taip ir neišmoko. O Stanislovas Venslovaitis pridėjo, kad jeigu galvoja makaronai, o ne smegenys, nepadės ir teisės. Štai toks lietuviškas pavasaris. Sprogstantis pumpurai, pražystančios žibutės ir pabirę dantis. O dar žmonės stebisi, kodėl mes papuolėm tarp 20 laimingiausių pasaulio šalių. Nes du paspirtukininkai pakaliečino vienas kitą. Štai kodėl. O kai mes kalbam apie tai, kad svarbu turėti draugą, svarbu turėti pažįstamą, svarbu turėti žmogų, kuriuo tu gali pasitikėti ir pasiremti, dažnai mes neklausome mūsų liaudės išminties, kuris sako, su kuo sutapsi, su tuo ir tapsi. Tokių draugų, tokių didžiųjų brolių ieško mūsų laidos šio vakaro svečias. Su manim šį vakarą iniciatyvos LT Big Brother vadovas Vytautas Jankauskas. Sveiki, Vytautai. Sveiki, Andriau, gera čia būti. Vytautai, jūsų iniciatyvos pavadinimas skamba kaip labai rimta žmonių sekimo organizacija. Bet jau tiems, kurie skaitė George Orwellą, o pastaruoju metu dabar čia visi arba skaitė George Orwellą, arba apsimeta. Bet jūs nesekat žmonių. Mes, Andriau, nesame nei realybės šou, nesame ir su Orwellu aptarę mūsų pavadinimo. Tiesiog taip simboliškai mentorystės programa, tai reiškia, jog mes kai kiti irgi dalyviai mūsų vadina tam tikra profesinė pažinčių platforma, nes mūsų tikslas yra labai paprastas. Į tandemus suburti iš vienos pusės lietuvius profesionalus, aukščiausio lygio savo srities ekspertus ir iš kitos pusės žmonės, kurie norėtų iš jų pasimokyti. Tai taip, kadangi tas ryšys, kuris tada ir šitose porose gaunasi, yra tikrai toks šiltas, geranoriškas, tai mes taip draugiškai, simboliškai ir vadinam mūsų mentorius vyresniaisiais broliais ir sesėm, nes kaip ir šeimoje turbūt daug kas žinom, jie padeda, kartais pasako, kur galima nudegti, ko nedaryti, ką geriau padaryti. Tai tas tikrai ne apie sėkimą, o apie kaip tik pagalbą ir palaikymą. Man dabar skamba kaip švietėjaškas Tinderis. Panašiai, jo, tik tikslas mūsų yra profesinis asmeninis tobulėjimas. O Tinderio koks tikslas? Tinderio yra įvairių galbūt tikslų. Jo. Asmeninis tobulėjimas. Kaip tai veikia, Vytautai, papasakok. Nes tai jau kiek čia yra kelioliktas jūsų sezonas? Jo. Tai LT Big Brother tai yra viena tokių seniausių pirmųjų Lietuvos profesinių mentoristės programų. Jinai gyvuoja jau 14 metų. Prasidėjo Londono lietuvių iniciatyva ir išplito jau po visą pasaulį. Mes esam ir profesionalų tinklo Global Lithuanian Leaders dalis. Ir veikimo principas yra labai paprastas. Tai pirmas dalykas, tai yra nesvarbu, kokiame jūs gyvenimo etape esate, kiek jums metų, ar jūs esate abiturientas, studentas, gal baigėte jau studijas, gal pradedate savo profesinės karjeros kelią, gal jūs jau esate kaip tik ekspertas, turite nemažai patirties, bet norit persiorientuoti kitą sritį arba gauti įgūdžių kitoj srity, tai visai šiais atvejais yra naudinga tiesiog turėti palaikymą šalia žmogų, kuris galėtų padėti. Tai mes štai ir esame čia ir sakome, žiūrėkit, turime 240 mentorių, tai yra žmonės lietuviai iš 30 valstybių, dirbantis 30 valstybių, nuo Malaizijos iki Jungtinių Arabų Emiratų, lietuviai globali tauta visur pasklidė, iš 24 skirtingų sričių, nuo aviacijos iki finansų. Ir iš principo žmogus gali atėjęs į mūsų internetinę svetainę pasirinkti iš sąrašo mentorių žmogų, kuris jam atrodo įdomus, užsiregistruoti. Ir jeigu mentorius sutinka, mes suvedam jūs kartu į poras ir tada iki metų galo, iki sezono galo neformaliai bendraujam. Okay. Kaip vyksta atranka? Pirmas dalykas, kaip vyksta mentorių atranka? Ar kas, bet kas gali būti mentorium? Ar pavyzdžiui, Antanas Kandrotas gali būti mentorium ar ne? Nes jis dabar turi daug patirties ir laisvo laiko. Andriau, jūs galėtumėt būti mentorium apie Antaną? Mes pakalbėsim apie mano buvimą mentorium. Taip, bet mūsų šiaip mentoriai yra, taip jeigu kalbėtume apie mūsų taip tipinį mentorių, tai yra žmogus, kuris turi mažiausiai bent jau 10 metų darbo patirties, išskirtinės darbo patirties, dažniausiai tai yra irgi žmonės turi tarptautinės darbo patirties ir yra savo srities ekspertas. Tos sritys vėlgi, kaip minėjau, įvairiausios nuo dizaino iki teisės, finansų, tarptautinė politika, ambasadoriai, įmonių vadovai, mūsų mentoriai dirba ir aukščiausio lygio tarptautinėse įmonėse, Amazon, Nike, Google, Tesla ir taip toliau. Tai vat štai yra tipinis žmogus, kuris dar ir geranoriškai žiūri pasaulį ir nori pasidalinti savo žiniom. Tai iš principo Antanas tinka šitam variantui. Jeigu jūsų tokia nuomo, jeigu jūsų rekomendaciją, Andriau, parašysit. Aš galiu parašyti just for fun. Tai gerai, o jeigu rimčiau kalbant, aš pasižiūrėjau kai kurios mentorius ir aš dabar galvoju, okei,
Air Baltica viceprezidentas. Neseniai paskirtas Lietuvos ambasadorius Jungtinėje karalystėje Vytas Bajarūnas. Gerai, kad jie ten yra, nu, tokio rango žmonės. Ar jie turės laiko užsiminėti su, kaip lietuviškai, mažaisiais broliais arba seserim, ar ne? Taip. Kaip va tai įvertinti? Nes aš galiu pasakyti savo istoriją, aš 19 metais buvau prisižadėjęs jums. Ir jeigu taip pat visai atvirai, tai prastai ten man gavosi, aš tikrai neradau tiek laiko, kiek galbūt būčiau norėjęs. Bet čia buvo tas momentas, kur po to aš būtent po Big Brotherio išmokau aiškiau pasakyti ne, ir jeigu tu negali, tai ir sakyti negaliu, o ne pasistengsiu. Tai vat ir jums gal kažkios naudos buvo taip. Iš tos programos, bet šiaip iš principo tai be abejo šokti reikia tango dviese, taip ir čia mes na, negalim priversti mentorių, kad jie iš tikrųjų ten būtinai skirsta laiką, bet šiaip toks garbės įsipareigojimas žmonių, kurie dalyvauja pas mus kaip mentoriai, jog jie per mėnesį skirs bent jau vieną susitikimą gyvą ar virtualų tam žmogui. Ar tai būtų pietus, ar kavos pertraukėlė, ar pusryčiai, ar greitai susijungimas virtualiai. Tai šiaip aš irgi buvau taip pozityvę prasme apstulbęs, kiek daug tokio kalibro žmonių sutinka tapti mūsų programos dalyviais, kaip mentoriai, nepaisant lūštančių darbotvarkių, bet jie turbūt mato prasme tame. Pats Vytautas irgi buvo tas mažasis brolis. Jo, Lietuvos ambasadorius Europos Sąjungai Arnoldą Pranckevičių. Tai man labai pasisekė, aš dalyvavau, kai dar buvau magistro studentas Vokietijoje. Ir tuo metu Arnoldas dirbo Europos parlamento pirmininko patarėjų. Ir įsivaizduokit, man, aišku, kaip politikos mokslų studentui, tarptautinių santykių studentui, tai buvo wow galimybė, jog aš galiu štai susėsti kartu su aukščiausio lygio Lietuvos diplomatu, Europos parlamento pirmininko patarėjų ir diskutuoti apie Brexito priežastys, apie Ukrainos įvairiausias vingrybės. Tai aišku, man tai buvo be galo didelė pagalba. Aš išmokau tiek iš profesinės ryties, daug žinių gavau tokių iš pirmų lūpų politinių dalykų, ką paskui galėjau naudoti studijuose, tiek jau paskui, kai pradėjau ir kaip mokslininkas dirbti, dėstyti universitetuose, man Arnoldas kaip mentorius, vat, kaip pavyzdys, ar ne, padėjo ir gauti prieimą prie tarp tikrų organizacijų mano tyrimams, daryti interviu, paskui vat, išėjus šį mėnesį knyga Oksfordo mokslinė, būtent apie tai. Tai čia vat, yra vienas iš pavyzdžių, galbūt, kad ką galima iš to išmokti, plus asmeninis tobulėjimas. Tai pavyzdžiui, iš ambasadoriaus Arnoldo aš daug mokiausi tiesiog įstebėdamas. Motivacija, entuziazmas, kalbėjimas viešai, drąsa. Tai mūsų mentoristės ta programa gal to ir žavi, kad labai daug platus spektras dalykų, ką galima išmokti iš tų žmonių, kurie sutinka būti jūsų mentoriai. Ar yra toksai lūgesis galbūt iš jaunų žmonių, kurie ateina, norėdami būti tais mažaisiais broliais ir seserim, kad na, savo srities profas, daug pasiekęs, sėkmingas žmogus, man dabar pasakys, ką reikia daryti ir man bus paprasčiau. Geras mentorius yra ne tas, kuris priima už mūsų sprendimus arba mūsų gelbėja. Geras mentorius yra tas mokytojas, kuris mūsų įgalina priimti tinkamus sprendimus. Tai lygiai taip pat ir mes, kai dirbam su savo ugdytiniais, su žmonėmis, kurie užsiregistruoja kaip dalyviais, mes irgi komunikuojam, kad žiūrėkit, jūs nesitikėkit, kad jums suras darbą mentorius, kad jums pasakys, ką reikia daryti, bet tas žmogus jums gali padėti susigaudyti ir priimti sprendimus. Tai pavyzdys konkretus. Mūsų viena dalyvė, jo svajonė visą laiką buvo dirbti Formulėje 1. Italijoje. Nekukliai tokia svajonė, sakyčiau, ar ne? Kaip, jo. Ir jos mentorius jai tiesiog, ne tai, kad ten paskambino ir suorganizavo tą vietą, bet padėjo pasiruošti darbo pokalbiui. Padėjo parašyti CV, padėjo pasiruošti morališkai. Ir štai dabar jie ne tik mūsų mentorė tapo šiais metais pirmą kartą, bet ir dirba Formulėje 1 vienoje iš komandų. Taip. Ir aš atsimenu, kad Drive to Survive seriale buvo jau sustabdyti kadrai, kuriuose jie yra vaizduojama. Taip, o čia yra lietuvė. Taip. Čia yra lietuvė šitoje komandai. O kiek gali mentorius pasiimti mokinių, vadinkim taip? Na. Šiais metais irgi viena iš naujovių, kad nebūtų, Andriu, kaip jums, jog tiesiog labai iš geros širdies mentoriai prisiema dažnai daug tų ugdytinių ir paskui pamato, okei, vis dėlto aš neturiu tiek daug laiko. Tai mes uždėjom limitą, jog vienas mentorius gali turėti maksimum 2 žmonės ugdytinius, kuriems skirs laiką, būtent ir saugodami juos pačius, jiems galbūt to ar nežinant. Vytautai, iš kokių sričių, daugiausiai turit mentorių ir iš kokių sričių daugiausiai ateina norinčių? Tai yra kur didžiausias connectionas? Labai daug yra iš konsultacijų, iš vadybos,
įvairiausios įmonių, įvairių įmonių sričių, sakykime, pardavimai, į klientų aptarnavimas ir taip toliau. Tai šitos sritis, marketingas, komunikacija dominuoja, bet šiaip iš viso yra 24. Tai pas mus turbūt beveik visi rastų žmonių, kurie jų sritise dirba, nuo aviacijos, architektūros iki dizaino, IT, dirbtinio intelekto specialistai, menininkai, kultūros atstovai, švietimo atstovai, mokslininkai, irgi pas mus yra nemažai mokslininkų. Ir tai yra žmonės vėlgi iš viso pasaulio, kas galbūt yra įdomu, jog lietuviai gyvenantis užsienyje, tai iš tikrųjų aš pats 10 metų gyvenau Vokietijoje ir labai gerai žinau, kaip yra sunku iš tikrųjų įsitvirtinti darbo rinkoje. Tai yra gera, jog tu gali žinoti, jog štai yra lietuvis irgi jau Vokietijoje, sakykime, kuris dirba ir tau gali padėti. Čia tam tikra moralinė skola gal jaučiasi išvykusių žmonių, kad vat, norim padėti dabar jauniems lietuviams. Moralinės ir iš principo, jau aš galbūt taip šiek tiek kaip ir politologas kalbu iš savo srities, bet stipri visuomenė tai yra pirmiausia stipri bendruomenė. Tai yra žmonės, kurie nebijo paprašyti patarimo, nebijo paprašyti pagalbos ir tuo pačiu nebijo paprašyti, nebijo duoti, nebijo palaikyti kitus. Tai mes, vat, tą ir, man atrodo, ir matom tų žmonių akise, kurie sutinka dalyvauti, kurie nori bent kažkokią kruopelytę prisidėti prie tokios Lietuvos visuomenės formavimo. Ir netgi dar gali tie, kurie nori Formulėje vienas dirbti. Jau yra galimybė turėti mentorių tai. Iš Formulės vienas tiesiog. Būtent. Ką reikia padaryti? Jeigu aš suprantu, kad mentoriai sukomplektuoti, bet ką reikia padaryti tiems, kurie nori būti, kurie nori mokytis? Ar jie dar spės iššokti į traukinį, spės aplikuoti, ką reikia padaryti? Taip, tai trys žingsniai. Pirmiausia, tai yra nueiti mūsų internetinę svetainę ltbigbrother.com. Ten yra mentorių sąrašas. Jį išnagrinėti. Iš tikrųjų, tai reikia, na, šiek tiek skirti tam laiko. Bet čia reikia nes tikrai gali užsiregistruoti realybės šou Singapūre per kvailį. Jo, atidžiai ltbigbrother.com, jo, ne realybės šou. Ten matysite mentorių sąrašą virš 240, jų aprašymai. Jį išsinagrinėti galima filtruoti pagal sritis, pagal šalis, kuriuose gyvenate. Išsirinkti tiesiog keli žmonės, kurie jums atrodo, wow, aš tikrai iš jų galėčiau kažko išmokti, man jie atrodo įdomus. Antras žingsnis, užsiregistruoti, užpildyti anketą, kur gali tam žmogui parašyti žinutę, kodėl vat, aš būtent norėčiau tapti pas jūs ugdytiniu, kodėl jūs turėtumėt su manim susitikti ir dalyvauti kartu. Ir trečias žingsnis tada sulaukti jau teigiamo atsakymo, nes vėlgi mums svarbu, jog tie žmonės, kurie pasirenka mentorius, būtų patenkinti, bet ir mentoriai galėtų pasirinkti. Tai sulaukus teigiamo atsakymo, tada prasideda mentorystės kelionė, o daug dienų į traukinį šitą iššokti jau nebeliko. Mes pratysime dar registraciją balandžio pradžioje, tai dar galima sudalyvauti ir tikrai verta paskubėti. Tai principai dabar reikia eiti. Nieko nelaukti. Dabar tiesiog. Mes mėgstam dažnai atidėlio dalykus, bet kartais geriausi dalykai yra padaromi dabar, o ne rytoj. Jei gali padaryti tuoj, netidėk šito rytoj. Vytautai, ačiū už pasidalinimą ir iš tiesų, man tas Big Brother turbūt irgi išmokė šio bei to, bent jau išmokė sakyti ne, kas irgi yra beje labai svarbus įgūdis gyvenime. Jeigu yra galimybės žmonių, kurie gali tai padaryti, aišku, yra labai džiugu. Tai tikėkime, turėsit rekordinį kiekį dalyvių ir mentorių. Dėkoju už pokalbį, šitas nuo mūsų trumpa, nuo mūsų nedidelė dovanėlė, mūsų įspūdžio dovanų ekspertai, laisvalaikio dovanos, mūsų svečių dovanoja, kaip įdomiai skambinti, džiaugsmo akimirkoms. Tai vat kažkas panašau su Big Brother'iu, nes ten profesinis džiaugsmas čia asmeninis. Ačiū. Ačiū labai, Andriu. Ačiū. Ačiū. Prašau. Dėkui. O pagrindinėje laidos temoje pakalbėkime apie mokesčius. Mokesčiai yra toks dalykas, kurių mes nemėgstam taip stipriai, kaip įlipti į kakutį. Nemalonu, nori sikeiktis ir baisu grįžti namo, o kai tie mokesčiai dar ir kyla, atrodo, kad iš namų geriau būtų ir neiti. Ok, finansų ministrė Gintarė Skaistė pagaliau pristatė paslaptingą, itin ilgai rengtą ir vis atidėliotą naują mokesčių reformą. Ji buvo tokia slapta, kad net konservatoriai Radvilė jokių indikacijų dėl jos nejautė, niekam neskambino, niekas nebuvo paviešinta ar nutekinta anksčiau laiko. Tiek laiko tempi, prisižadėjo kelis metus, kad bus reforma ir nieko nepadarė, kol negavo
pendelio iš Europos komisijos į užpakalį. Tai dabar mes pateiksime, bet matot irgi sako, priėmimas nėra būtinas. Svarbu pateikti. Tai su tokiu požiūriu tai geriau iš vis neteitų. Finansų ministerijai laikas yra išlysti iš bunkerio. Man patinka, jų metaforos darosi vis ryškesnės ir ryškesnės. Čia tai pridėkim prie to dar Matėjo Šaidiško, tai galvoja golą manimuš ir mes to turėsim visą rinkiniuką. Bet kuriuo atveju, reformos stebuklas įvyko. Tik ne mokesčių, o švietimo. Pradžiai reikia pasidžiaugti, kad pagaliau ministerijos skaidrėse oficialiai figuruoja gyvulių ūkis. Tiesa, apsidžiaugė toli gražu ne visi. Per savaitę gyvulių ūkį perskaitė be maž 200 tūkstančių žmonių, dirbančių pagal individualios veiklos modelį, kad nes galvoja, kad ten reikia suprasti, ką finansų ministrė turėjo omeny ir kas su jais bus. Kas neskaitė gyvulių ūkio, į ministrės pranešimą sureagavo maždaug taip. Gyvulių ūkis, jeigu jau apie jį kalbėti, tai Lietuvoje yra susitraukęs turbūt 3 kartus, turbūt nereikėtų taip. Ir ką jūs turite, kas čia susitraukė? Gyvulių skaičiai. Ta prasme, finansų ministerija. Alio, ką jūs darot? Mokesčiai šiaip yra tokia tema, kur blaivas nesuprasi, o girtam aiškintis neįdomu. Ir noriu priminti, kad pagal vieną iš priesaikų gyvuliai negeria alkoholio. Todėl pasakymas prisigeria kaip keulė, todėl elgia žmoniškai, yra gana klaidinantis. Didžioji dalis žmonių aišku puolė piktintis. Nu, čia normalu. Viena, nes jie nesuprato, prie ko čia tas ūkis, kai jie mieste gyvena ir karvė yra matė tik ant pieno pakelio. Ką mes visą laiką, net ir atsimenu, prezidento rinkimų kampanijos metu kalbėjome. Apie gyvulių. Tai įgyvendinta. Tai. Nėra Lietuvoje gyvulių, visi yra žmonės, gyvuliukai yra ten, kur jie yra. Gyvuliukai yra ten, kur jie yra. Kiti piktinosi dėl to, kad va, vėl konservatorių valdžia žmonės gyvuliais laiko. Tai šunauja, tai gyvuliai. Vienintelė Armonaitė skubiai pasiteisino, kad ji yra ne žirafa. Žinai, noriu aš to papranašaus. No. Visų pirma, tai čia yra bandymas atimti iš žmonių turtą ir nepriklausomus žmonės, kurie turi kažką tai savo, paversti valstybės galvijais. Spendvot, tai yra ne šiaip savo susigalvojo šitie konservatoriai. Tai yra ideologija, kuri veda į šitą reikalą. Ir švabas jau tu manai, švabas. Čia ne tik švabas, čia ir karvės. Na, o treti, kurio sudaro vienas žmogus, piktinosi dėl to, kad jie yra stano ir jie įpratę visko ir dėl visko piktintis. Noriu pasakyti, perduoti linkėjimus Gintarės Keisti ir pasakyti nuo skulptorių, nuo tautodėlininkų, nuo taksistų, nuo statybininkų, netgi nuo papildomą šviečiamą veiklą teikiančių asmenų perduoti linkėjimus, pasakyti, kad jūs, Gintarės Keisti, patiesat iš gyvulių ūkio ir galėčiau netgi rodyti, netgi dauguma tautos mano, kad pas jūs ten gyvulių ūkis. Tai yra labai žeminantis, negražus žodžiai, kuriais prasidėjo šiandieninės spaudos konferencija, jinai pavadino mūsų visus iš gyvulių ūkio esančius ir tą gyvulių ūkį jai reikia dabar sutvarkyti. Taip, stano teisus. Koks jums delfinas yra gyvulys? Ir va todėl stano taip laisvai nardo po pasipiktinimų vandenyną. Mes kaip žmonės gyvenantis ekonomisto valdomoje šalyje jaučiame pareigą išsiaiškinti viską nuodugniai, tai kaip dabar tas mūsų gyvulių ūkis gali atrodyti, ar tikrai pagal naują tvarką visi gyvuliai bus lygus, ar bus lygesnių, kokiais būdais bus bandoma tą lygybę pasiekti ir aišku tam pasitelksime vyr eksperto patarimus. Tai reiškia tik tiek, kad žinote, kuomet lėktuve skrenda keleiviai ir jeigu jie pamatytų per piloto duris, kad tenai pilotai tarp savęs stumdosi, kuris perims vairalazdę, turbūt sutikite, vaizdas būtų ne iš pačių maloniausių. Tai jau supratot, kad šitoj laidoj bus daug skaičių ir daug alegorijų. Net nežinau, kas yra blogiau. Turbūt net 12 valandų skrydis su verkiančių vaikų šalia yra geriau negu tas pats skrydis su skaiste, kur tau jį bando paaiškinti savo mokesčių reformą. Apskritai, ministrės bandymai paaiškinti žmonėms, kad jie turės mokėti daugiau mokesčių, man primena štai šitą legendinį dialogą. Aš neturi pinigų, aš tau, pinigų. Pats 500, gauni cigariukų nenusipirkti. Kokius 500, o tu iš medžio iškritai? 500. Tu girdė, tau beprotė, tavo operaciją reikia padaryti galvos. Tačiau, jei būti tikslesniems su ministrės skaitės alegorijomis, tai gyvulių ūkis yra mokesčių sistema, o joje veikiantis individai yra gyvuliai. Ir šiaip jau gyvulių ūkis tokia prasme yra sušikta alegorija, kurią kartoja žmonės neskaitę Orvelo, o jeigu skaitė, tai nieko nesupratė. Gyvulių ūkis tai yra postrevoliucinės visuomenės alegorija, kurios visi nariai yra lygus. Tai yra sena, neišsipildžiusi komunistinė utopija, neišvengiamai nuvairuojanti į totalitarizmą ir į tai, kad kai kurie gyvuliai tampa lygesni už kitus. Mėtytis alegorijomis nesuprantant jų yra tas pats, kas mėtyti metaforas į galaktikos sergėtojo Draksą.
It's just a metaphor, dude. His people are completely literal. Metaphors are gonna go over his head. Nothing goes over my head. My reflexes are too fast. I would catch it. Bet imkim, gerai, imkim tą gyvuliukų ūkį ir žiūrėkim į jo gyventojus. Stabiliausia čia yra arkliai. Žmonės dirbantis pagal darbo sutartis. Jie atsipūtė, jų mokesčiai nesikeis. Kaip sakoma, žvengs ir vargo nematys. Visi dirbantis individualiai yra kiaulės. Nu, jiems mokesčiai smoks labiausiai. Kadangi su šia reforma ministrė užsimojo mažinti ne patį gyvulių ūkį, o konkrečiai kiaulių skaičių, tai jau kiaulės netylėjo. Jei kas nežinote ar nebuvote susidūrę, aiškinu. Turėdamas individualią veiklą, žmogus dažniausiai dirba su savo asmeniniais darbo įrankiais, savarankiškai per nuotolį. Nors tų veiklų yra milijonas. Nuo tabako auginimo, bulvių konservavimo, iki įvairių tipo laivų statybos, netgi meninės kūrybos ir panašiai. Beje, masturbacija nėra individuali veikla. Nors tuo pačiu metu tai yra individuali veikla. Matot, kaip viskas painu jau nuo pat pradžių pasidaro. Ir jeigu tu tingi rinkti visus čekiukus ir detaliai fiksuoti savo išlaidas, tai tu tiesiog atskaičiuoji 30% fiksuotą dalį sąnaudom, o nuo likusių 7% susimoki mokesčius. Toks modelis yra patogus ne tik savarankiškai dirbantiems, bet ir įmonėms, kurios tokius darbuotojus samdo. Taip identišką veiklą vykdantis ir pajamas gaunantis samdomi darbuotojai ir dirbantis pagal individualią veiklą moka skirtingus tarifus, dar taip žinoma kaip kiaulystės dėsnis. Darbuotojas, kuris į rankas nori gauti 1000 eurų pagal individualią, išrašo maždaug 1,280 eurų sąskaitą, jeigu nėra PVM mokėtojas. Įmonėje pagal darbo sutartį tokios darbo vietos kaina yra apie 1570 eurų. Jau jaučiat skirtumą. Na, analogija, kokį nors duosiu. Alegorija. Eina dviesi su bičiuliu per Šiaulius 95 metais. Abu turit plaukus ir plačias kelnes. Ką tai reiškia? Abu gausit į galvą. Bet draugui tik tai kraujo iš nosies paleido, o tau jau dviejų dantų nebėra. Apmaudu. Nu, va čia tokios alegorijos. Taigi, pasak autorių, visi į biudžetą mes turim mestis vienodai. Kaip sakoma, nebūk kiaulė, mokė kaip arklys. Dar visai neseniai, iš tikrųjų, žmonės, kurie susikurdavo savo darbo vietą, jie buvo garbinami, sakė, šaunuoliai, dabar jau pavirto kiaulė. Na, nėra ko čia stebėtis. Tokią kafkišką metamorfozę mes galime matyti kiekvieną penktadienį Vilniaus gatvėje tarp 10 valandų vakaro ir 5 ryto. Beje, ėjimas į Vilniaus gatvę dažniausiai nėra individuali veikla. Arba ėjimas gali būti individuali veikla, o grįžimas naktį su kažko jau nebe. Aš sakiau, kad bus painu. Kiaulių kastai priklauso mažiausiai 220 tūkstančių asmenų. Menininkai, atlikėjai, sportininkai, vežėjai, IT specialistai, kirpėjai, korepetitoriai, nuomonės formuotojai, ūkininkai, konsultantai, architektai, advokatai, notarai, antstoliai ir tai kiti. Jeigu surinktume juos visus kartu, turėtume kiek daugiau žmonių, nei susirenka į šeimų maršą, anot pačių maršiečių, bet vis tiek mažiau negu kauniečių, kurie balsuoja už Matijošaitį, jų visada iš kažkur yra per daug. Yra manančių, kad lyginti arklius su kiaulėm apskritai yra nekorektiška. Nes dirbantis individualiai, na, jie ne tik rūpinasi savo darbo vieta, įrankiais, jie nėra socialiai apsaugoti, bet ir prisima jie dar visas su savo veikla susijusias finansinės rizikas. Pastarieji nesupranta, kaip darbo santykius galima lyginti su individualia veikla. Nu tai gali tik tai klerkas, kuris niekada nebuvo susidūręs su tokiu sunkiu darbu, nėra dirbęs. Čia tas pats kaip obolimo lyginti su arbūzu ir sakyti, nu reikia arbūzą apipjaustyti. Jiems visiems nurovė stogus su tom alegorijom, suprantat? Prezidentas pradėjo ir visi iš paskos su tom metaforom. Aš kiek yra korektiška kažką lyginti su apipjaustymu? Arbūzo. Nu, nebent tu asmeniškai rabinui ruoši košerinio arbūzo salotas su feta. Tada. Maži mokesčiai gerai, dideli geriau. Tokį šūkį turėtų išmokti visi dirbantys individualiai, nepaisant to, kad taikyta į daug uždirbančius, plius visiems. Projekto autoriai neplanuoja pešti papildomai mokesčių iš tų, kurie turi mažiau negu 1000 eurų per mėnesį, o tai, pasak ministerijos, yra 75% visų dirbančių individualiai. Bet, kaip sakoma, nėra tokios sumos, nuo kurios negalėtum bent čiut nugnypti. Kaip pasakytų geras ekonomistas. Turime paklausti savęs, ką, rūpindamiesi savo valstybę, savo artimaisiais ir savimi, galime padaryti mes patys. Kaip ir visiems, net ir mažiausiai uždirbantiems individualistams, turėtų didėti sodros įmokų bazės. Tai tas stebuklingas skaičius, nuo kurios skaičiuojamos VSD ir PSD įmokos. Tai nutiks dėl to, kad 10% sumažės suma, kurią tu nurašydavai pieštukam, drožtukam ir tualetiniam popieriui. Taigi, 5000 eurų per metus uždirbančiam asmeniui mokesčiai išaugtų beveik 130 eurų.
Jeigu finansų ministerijos klerkams va, toks 100, 200 šimtelių neatrodo reikšminga suma, tai žmonėms, kurie nesukrapšto 10 tūkstančių eurų per metus ir galbūt neturi papildomų pajamų, nu, tai yra dideli pinigai. Nebent tu esi darbo partijos Jėva. Nu, tada tikrai pinigų atsiras ir čia jau bus šeimos reikalas. Bet gyvulių ūkija iš bergždžios avies nors Vilnos kokštą bandyk išpešti. Dar siūloma, kad individualią veiklą vykdantis asmenys ir ūkininkai mokėtų 1,31 procento nuo apmokestinamų pajamų, o netekę pajamų galėtų gauti nedarbo išmoką. Paprastai tariant, leisk už tave taupyti valstybei, nes pats tai tikrai kur nors tos pinigus prapilsi. Gal net tam pačiam bare kur šienose. Žodžiu, puikus pasiūlymai draugė Spiegly, tai yra ministrė Skaistė. Dabar uždirbantis mažiausiai galės trečią gyvulių ūkio priesaką gyvuliai nevilki drabužių įgyvendinti žymiai lengviau, nes pinigų nusipirti drabužiams turės dar mažiau. Žmonės paprasti, kaip sakant, elektros lachatronė nesusigauda, tai kur jau šitam. Tie, kurie uždirba daugiau tūkstančio per mėnesį, turės pakratyti kišines labiau. Jiems per trejus ateinančius metus GPM tarifas didėtų nuo 15 iki 20 procentų. Net alui 5 procentai jau yra daug, plus 5 procentai. Po 5 procentus kas mėnesį ir tu iš darboholiko virsi alkoholiku. Vyriausiam Lietuvos ekonomistui individualios veiklos didesnis apmokestinimas irgi atrodo neteisingas. Jis yra skaudus smūgis pirmiausia vidutiniai klasiai, apie kurios gerovę mes nuolat mėgstame pakalbėti švenčių progą. Paskutinį kartą šventė, kurioje man teko kalbėti apie kažkokios klasės gerovę, tai buvo vaikų išleistuvės. Brangios buvo išleistuvės. Sunerimo ir meno atstovai, bet ne dėl alegorijų, o nors dėl to reikėtų jums sunerimti, o dėl to, kad vos alsuojantis kultūros sektorius dar labiau trauksis. Žinot, meno sektorius Lietuvoje yra kaip vynuogė ant saulės, jis nuolat traukiasi, jis jau tapo razina. Lietuvos meno kūrėjo asociacijai vadovaujantis Jonas Staselis sakė, taip, kaip valstybė ketvirtame nepriklausomybės dešimtmetyje veikia, įvardinčiau kaip nebrandumą. Su visuomenė reikia kalbėtis, tai yra demokratijos pagrindas, o ne ateiti ir padėti ant stalo. Ateiti ir padėti ant stalo skamba kaip padavėjos darbas kuršėnų bare, arba kaip kažkas, ką padarytų neadekvatus teatro režisierius. Nu, bet ką tie menininkai? Ką ten uždirba? Menininkas turi būti alkanas. Arba kaip anksčiau sakydavo, jie kūrybiški, jie gerą gyvenimą gali ir vaizduotėje susikurt, ir viešumoje suvaidint. O štai labiausiai dėl šios reformos turėtų skaudėti, aišku, riebiausiams kiaulėms. Advokatams, notarams, antstoliams, kai kuriems ūkininkams, kurių apmokestinamos pajamos kartais viršyje milijoną eurų. Lietuvos advokatūros advokatų tarybos pirmininkas Mindaugas Kukaitis sako, kad reforma yra nesažininga ir diskriminuojanti ir jos pristatymo forma jau demonstruoja gyventojų supriešinimą. Nu, įdomu, ką demonstruoja nuo milijoninių pajamų sumokami 5,7 procento pajamų mokesčio. 10 didžiausių pajamas deklaravusių notarų 21 metais vidutiniškai uždirbo milijoną eurų pajamų, nuo kurių mokėjo tik 10 procentų GPM. Šiuo atveju GPM'as galėtų šifruotis taip, gal pamiršta milijonierius. Gitanai, ką jūs apie tai galvojate? Negalim tokių žaidimų žaisti, kad būti truputį nešiam. Įdomiai dėl to susikapojo ir du finansų ekspertai. Žinių radijoje mokesčių ekspertas Lisauskas paaiškino, kas ir kodėl žviegia. Jeigu aš susidėliojau savo verslą per individualios veiklos formą, jeigu man gerai sekasi, aš uždirbu, sakykime, kelis milijonus pelno per metus, to aš galiu 30 procentų automatiškai atimti menamų išlaidų nepagrindęs jokiais dokumentais. Tada dar kažkodėl, nežinau, niekas man nesugeba iki šiol paaiškinti, sodros įmokas skaičiuoti nuo 90 procentų likusios sumos. Tai kaip aš nekriuksėsiu ir nežviegsiu, jeigu tokią sistemą bando kažkas pakeisti. Feisbuke jam atrėžė kitas finansų ekspertas Mindaugas Busila, kuris Lisauską pavadino mokesčių vengimo konsultantu, padedančiu įmonėms optimizuotis mokesčius. Ir pridūrė, aš žiūrėdamas į jūsų tamstos finansinę ataskaitą užuodžiu kiaulę. Riebę kiaulę, atskiram garde, gerai maitinama, nuplauta, nušveista ir masažuojama kiaulę. Aš dabar kalbu ir suprantu, kad aš tikrai vakarienį norėsiu karbonado. Tokio, žinot, didelio tokio su sūriu iškeptu ant viršaus, kad užkimštų visas kraujagyslės, nafik. Kam man jis reikalingas, vis tiek valdžia visą kraują baigia išgerti.
Tiesa, kam pasisekė gauti atlyginimą, kuris viršė 5 vidutinius darbo užmokesčius, nedirbant 5 etatų, grėsia ne tik 20% GPM, bet ir specialus 5-7% mokestis bendroms pajamoms. Na tai, mokesčiai tikrai skatins žmonės nepersidirbti, nerodyti iniciatyvos. Kitam ekonomistui Žygimantui Mauricui tai panašiau ne į tarifų suvienodinimą, o į paprastai vulgaris mokesčių didinimą. Tų tarifų jų kažkaip bent jau pirmas įspūdis, kad jų padaugėjo, tai aišku klausimas tada, ar tas tikslas tikrai buvo supaprastinti mokesčių sistemą, o galbūt tikslas visgi buvo labiau padidinti mokesčius ir padaryti juos progresyvesnius, bet tada taip reikėtų ir sakyti. Reformos autoriai raportuoja, kad po pakeitimų specialius papildomus tarifus mokės net 2 kart daugiau turčių nei iki šiol. Tai yra 0,8% visų mokesčių mokėtojų. 0,8% yra tiek pat šansų, kiek skardžius turi šansų susirasti savo naują partiją. Tai ar turčių tiek mažai, ar reforma labai gailestinga? Nes dabar jau galim, principe, išvardinti pavardėm žmonės, kurie turės mokėti. Tiesa, bus ir gyvulių, kuriems mokesčiai mažės. Ir čia kalba ne tik apie tuos, kurie išeis į šešėlį arba numirs. Mažėjantis mokesčiai skamba kaip skyrius iš pasakų knygų, kurių neskaito aukštas ir gražus prezidentas. Mažėjantis mokesčiai yra kaip skraidantis kilimas. Lengva įsivaizduoti, kaip tai atrodo, bet kaip padaryti, kad būtų realybei, kad jis skristų, nelabai kas žino. O bet tačiau, arkliams dirbantiems pagal sutartį ir gaunantiems nuo 8 iki 16 tūkstančių pinigų per mėnesį, GPM turėtų mažėti net 7%. Kaip sakoma, senas arklys vagos negadina, bet sodra užknisa. Na, bet geriau senas arklys, negu masažuojama kiaulė. Nu, žodžiu. Visi gyvuliai lygus, bet užkalantis arkliai yra lygesni. Dar viena gyvulių ūkio kiaulių rūšis vadinama kiaulės turginės, tai yra dirbantis su verslo liudijimais. Po mokesčių reformos greičiausiai išnyks arba pereis dirbti į šešėlį. Architektūriškai šešėlis natūralu, nes dauguma turginių vis tiek prekiauja pavėsinėse. Praktikoje kiaulės po priedanga. Tokia rizika atsiranda dėl to, kad pagal naują tvarką su verslo liudijimu galima bus uždirbti 2 kart mažiau iki 20 000 eurų per metus. Uždirbantis daugiau turės pereiti į paprastą kiaulių klasę ir registruoti individualią veiklą. Skaistė vėl tikina, kad iki 20 tūkstančių per metus dabar gauna didžioji dalis gyventojų dirbančių su verslo liudijimais, jų reforma beveik nepalies. Beveik. Nu, gal čiut padidės dalis, nuo kurios reikės mokėti sodros įmokas. Tai vis dėlto gal palies. Taip, gal truputį nemaloniai palies. Ko jūs mane liečiat visą laiką? Tiesiog, na, noriu paliesti. Mes nei draugai, nei ką, tai jūs mažu manęs nelieskite, kas kartą daro. Dar yra toks smulkausis verslas. Versliukai iki 10 darbuotojų, kurių metinė apyvarta neviršė 300 tūkstančių. Tokį verslą mes, aišku, labai mylim ir norim skatinti visada ir visur. Smulkausis verslas yra tie draugai gyvuliai su sparnais. Kitokie, bet vis tiek draugai. Esminis čia pokytis atsisakyti darbuotojų skaičiavimo. Tai verslas galėtų būti smulkausis jau ir su 11 darbuotojų. Futbolo komanda, kuri pardavinėja rungtynės, galės būti smulkusis verslas. Tai matom, kad darbuotojų skaičiaus ribojimas neskatina kurti darbo vietų ir turbūt siūlome jo atsisakyti. Tai leis įmonėms kurti daugiau darbo vietų, už tai galės mokėti mažesnį pelno mokestį ir PVM. Taip pat šiek tiek padidintos sumos, nuo kurių keičiasi apmokestinimas. Viskas negali būti taip gražu ir paprasta, nes dar yra tokios mažosios bendrijos. Mat jos jau skaistės akise nebe draugai. Jos vaikšto 2 kojom, reikia pastatyti ant 4 ir nuplėšti drabužius. Mažosios bendrijos tai yra smulkesnis negu smulkus verslas, o tokių Lietuvoje nemažai, nes įsteigimas pigesnis ir paprastesnis. Na, nereikia įstatinio kapitalo, bet vis tiek tai jau įmonė, tai tu gali dalyvauti viešuose pirkimuose ir panašiai. Realiai toks keistas vidurys tarp individualios veiklos ir smulkaus verslo. Forma sukurta tam, kad seniorai, studentai ar šiaip dirbantys žmonės galėtų prisidurti legaliai. Kodėl mes ją siūlėm? Mes ją siūlėm dėl to, kad buvo labai daug žmonių, kurie jau dirbo vienoj, taip sakant, arba darbo užmokestį gaudavo kažkur, arba buvo seniorai, arba buvo studentai, arba buvo moksleiviai mokslinėse, tose moksleiviškose bendrijose. Lietuvos buhalterių ir auditorių asociacija paskaičiavo, kad MB nariams mokesčiai sodrai padidės 90%. Bus apmokestintos pajamos gaunamos iš nuomos, pabrangs buhalterinės paslaugos ir panašiai. Aš nenoriu nieko sakyti, bet iš buhalterių ir auditorių asociacijos pusės, tai atrodo, jiems visai į naudą šitie pakeitimai bus. Bet žinoma, yra tokių verslininkų, kuriems MB atstoja tai, kas jau turėtų būti UAB. Ir va čia jau yra tas skaistės gyvulių ūkis, kurį naikinti ir nori. Čia tas pats, kas suaugęs žmogus su kemtrečia išmere bando pirkti batus vaikų skyrių, nes vaikiški batai pigesni. Kitas niuansieris yra dovanas. Taip siūloma apmokestinti dovanojamą turtą. Ir net tai nereiškia, kad reikės susimokėti GPM nuo PlayStation, kurį kalėdų senelis paliko po eglute. Dabar be mokesčių tėvai galės vaikams nupirkti dovaną tik iki 300 tūkstančių, o broliai ir seserys vieni kitiems tik iki 150 tūkstančių. Aš nežinau, mano laikais broliams ir seserims dovanodom špygą taukuotą.
o ne putus. Ir kainuoja mažiau ir mokesčiai netaikomai. Žodžiu, broliai Liūtaširdžiai, broliai Karamazovai, broliai Juodvardys lakstantys su dovanom bus kukliau. Dar pokyčiai laukia ir didžiosios dalies turinčių nekilnojamojo turtą. Čia svarbu atkreipti dėmesį, kad nekilnojamas turtas tai būtai namai, šiltnami, garažai ir sodybėlės, o ne draugelis po baliaus, kuris nebegali pareiti savo būtą. Aišku, kad lyja, Antanai. Tai gal atsikelsi? Ką? Lyja, nu tai einam į namelį. Kelkis, kelkis. Ufonauti. Tai kas čia tie gyvuliai ir kur čia ūkis? Na, aišku, ir be Antanėlio. Čia to mažiau, nemeluosim. Ir patiskaistę jo daug neranda. Iš esmės, siekima pakeisti apmokestinimo sistemą. Dabar mes mokam mokestį nuo bendro turimo turto. Tai pavyzdžiui, bajoras turintis 6 garažus, 15 šiltnamių, namą ir sodybėlę, moka daugiau negu vieną butelį turintis jaunuolis. Mokestis skaičiuojamas nuo bendros viso turto vertės, neįtraukiant Antanėlio, jeigu jį viršė 150 tūkstančių. Jeigu pakeitimai įsigalios, mokėti reikės už kiekvieną individualų objektą, jeigu jis viršė vidutinę kainą regione. Nu tai galėtų aiškiai pavadinti garažiuko mokestis ir viskas. Pagrindinė lengvata taikoma tavo pirmam būstui, kuriame tu gyveni. Pavyzdžiui, Vilniuje vidutinė vertė yra 60 tūkstančių, o naujos statybos būtas naujamestyje nu, apie 100. Tai pagal naują tvarką reikės sumokėti nei daug, nei mažai, maždaug 27 eurus per metus. Maždaug tiek, kiek už dienos parkingą Vilniaus centre, kai pamiršti išjungti programėlę. Analogiški skaičiavimai yra visose regionuose, bet daugeliu gyventojų šis mokestis bus apie 15 eurų per metus. Už kiekvieną papildomą turimą objektą reikės mokėti savivaldybei pagal jos tarifus. Bet iškyla klausimas, kam tada viso to reikia? Nes kaip ir dabar apmokestinimas teisingas, tokių lygesnių tarp lygių nėra. Ar jau dabar jau žiūrim kad į įstatymą, kad gyvuliai nemiega lovose? Dėl šito pokyčio dvejoja ir Armonaitė. Aš niekada neslėpiau, jog esu skeptiška nekilnojamo turto mokesčio pasiūlymais, nes ypatingai dabartinėje aplinkoje, kai žmonėms yra pabrangusios paskolos, mes na, tarsi dar iš banko sąskaitos žmonių dar siūlo paimti ar ne pinigų. Surinktus pinigus žadama atiduoti savivaldybėms, infrastruktūrai gerint, na, bet jeigu pokyčių tikslas surinkti daugiau pinigėlio, tai okei. Papildomus objektus tarifus nusistatyti pačios savivaldybės, tai tokie miestai kaip Vilnius, Kaunas, kur nuomos verslas klesti, galės užsidėti labai didelius tarifus. Kaip Boltas. Savaitgalį, 11 vakare, per Lietuvą. Bet bajorai patys to mokesčio nemokės. Jie tiesiog pakels nuomos kainą ir va tada jau Antanėliui reikės už tą patį būtą mokėti daugiau. Vat kad būtų koks žodis, kuris leistų apibūdint, kai už tą patį moki daugiau. Nu, lochatronas ne. Apipisinėjimas irgi ne visai. Dūkinimas irgi ne visai. Tai jau nebe politika. Tai žodis, kuris taip pat prasideda raidę B ir baigiasi raidę A, tik tai ilgesnis. A ir iš viso, geriau važiuok apsipirkti Lenkiją ir sutaupysi. Ir tai dar ne viskas. Dar siūloma atsisakyti ir dalies lengvatų, kurios, pasak ministrės, kainuoja brangiai, naudos atneša nedaug. Atsisakoma lengvatų gyvybės draudimo sutartim, trečios pakopos pensijų kaupimų, nes pasirodo, kad žmonės kaupia pensijas ir draudžiasi gyvybę tyčia tam, kad mokėtų mažiau mokesčių. Jeigu kaupia antroji pakopai, tai tam, kad kauptų. Na, geležinė logika. Taip pat tam, kad ūkininkai į savo superkarus žalios saliarkos nepilsytų, o tik tai į traktorius ir kombainus, koreguojama dyzelino lengvata. Pati lengvata nesikeis, mažės kvotos. Čia beje galėtų būti sprendimas kuršienams. Viralinės bare sumažint kvotas. Ir nebus orgijų prie ventos. Nereikalingomis lengvatomis ministrė taip pat vadina ir prestižo atskaitimo, automobilių įsigijimo ir naudojimo išlaidų lengvatas. Tai tikėtina, visi rečiau išvysime ant įmonių užkabintus Bentley, Maserati ar Porsche. Nebent iš tikrųjų. Tomis mašinomis jūs išvežiojate užsakymus ar prekiaujate šviežia žuvimi turguje iš Porsche bagažinės. Naikinami lengvatiniai pelno mokesčiai tam tikriems sektoriams, pavyzdžiui, gyvybės draudimo įmonių gautos įmokos, investicinės pajamos, sveikatos priežiūros įstaigų pajamos ir už paslaugas, kurios buvo finansuojamos iš privalomojo sveikatos draudimo fondo. Tačiau didžiausia proporcija biudžete sudarančios lengvatos, NPD arkliams lengvatos, centralizuotai šildymui ir viešajam transportui liks. Lieka investicijų lengvata pelnui, tai bent jau tiek gerų žinių iš gyvulių ūkio vedėjos. Nežinau, ką dar toliau jums pasiūlyti, va, par to, kas yra skaidrėse parašyta. Ir aš nežinau, ką dar galime pasiūlyti. Gitanai, gal jūs žinot? Tai truputį panašu į Navašniko pašlakstymą žaliai arba tak. Štai tokia ta nauja reforma. Vieni ją peikia, kiti gyrė. Treti pažymė, kad Lietuvos ekonomika 26 metais nebus pačioje geriausioje savo stadijoje ir naujus mokesčius sutiks skaudžiai. Bet kaip pažymėjo dar vienas mažiau žinomas, žemesnis ir labiau plikas ekonomistas Nerijus Mačiulis, kaip ir kiekvienoje mokesčių reformoje visada bus nepatenkintų tų, kuriems į bendrą katilą teks įmesti daugiau. Bet didžioji dalis kritikos bus sliekų paieškos ant asfalto. Tuo beje mes čia ką tik ir užsiimėm. Reikalas tik tas, kad vieną kitą slieką radom.
Bet Mačiuliui tiesioginėme nacionalinio transliuotojo LRT eteryje iš karto už tai buvo pateikta labai konkreti diagnozė. Nepykit, neriau, bet jūs nusišnekėjot su tais mokesčiais, nes jeigu mes kalbam apie individualią veiklą, kaip pavyzdys, 1000 eurų iš individualios veiklos ir 1000 eurų iš algos, ir jūs bandot palyginti šitų dviejų sumų mokesčius, nu, tai jums negerai su galva. Nu, atsiprašau, bet... Mačiulis toks raugnoms kėstis. Tikrai nesitikėjau šito nacionaliniam transliuotojui. Na, mes jums žadėjom skaičius ir alegorijas. Mes pažadus tęsim. Norite daugiau išpildytų pažadų iš mūsų pusės, skirkite 1,2% savo GPM, nes jūsų parama leidžia mums veikti. Na, o ši ištrauka, manau, kad puikiai apibendrina visą mūsų temą. Žmonės mes ar gyvuliai? Nežinau. Turbūt žmonės užtat, kad žmonės. Ir bizūnai smujot mes irgi mokam, tik tai nežinome, kieno nugarą skalbti. Na, brolau, man atrodo, atėjo laikas. Koks laikas? Karaliauti. Tu matei kada nors karaliaujantį ubagą? Ne. Aš tau jį parodysiu. Tuo laidą ir baigiu. Prašau visus išeiti, nes laikykitės ten, yra ne baras Viralinė Kuršėnuose, kur kiekvienas gali ateit, išeit ir po to vyksta orgijos Ventos pakrantėse. Blin, gal čia gali visai geras planas savaitgalį būti? Į Kuršėnus. Iki, laikykitės ten. Ačiū. Ačiū, kad žiūrėjot iki pabaigos, iki pačios pabačios pabaigos. Prisijunkite prie mūsų Contribee prenumeratorių, paremkit Laisvės televiziją, suteikit mums šansų kurti daugiau tokių fainų laidų.